Sveiki gyvi, aš Gintaras Gimžauskas, čia dar viena tinklalaidės tavo balsas Europa dalis. Priminsiu, kaip visada, kad ši tinklalaidė yra Europos parlamento remiamo projekto tavo balsas stiprina Europa dalis. Eurobarometro apklausa parodė, kad tik 14% Europos Sąjungos gyventojų tiki, jog jų šalies ekonominė situacija pagerės, o beveik pusė apklausos dalyvių apskritai galvoja, kad ji tik blogės. Tiesa, 15.lt remdamas Eurostato patikslintais, bet dar negalutiniais duomenimis, praeitą savaitę paskelbė, kad Eurozonos ekonomika pirmąjį šių metų ketvirtį atsigavo, augo 0,3%. Ar tai jau pirmieji šviesesnio rytojaus ženklai ir ryškėjančios tendencijos pradžia, ko tikėtis iš Europos centrinio banko netolimoje ateityje ir kaip vartojimą Europos Sąjungoje gali paveikti santaupos esančios Europos eurozonos šalyse. Šiuos ir kitus klausimus šiandien aptarsime su banko Citadelio ekonomistu Aleksandru Izgorodinu. Sveiki. Sveiki. Pirmiausia, kaip ir prieš laidą bendravom šiek tiek, jūs užsiminėt, šį kartą Europos Sąjungos ekonomikos atsigavimas bus šiek tiek kitoks negu anksčiau. Ar galit plačiau apie tai papasakoti? Na taip, iš tiesų dabar mes gyvename tokioje keistoje realybėje ir dažniausiai tiek pasaulio mastu, tiek ir eurozonoje pramonė yra tas sektorius, kuris pirmas krenta, bet ir pirmas atsigauna, tai yra labai cikliškas sektorius. Tai šiuo atveju mes turime tolesnę pramonės stagnaciją, kai kuriuose valstybėse, tarkim, Vokietijoje netgi pramonės situacija toliau blogėja, bet tuo pačiu metu tai labai kontrastuoja su to, kaip atrodo vidaus vartojimas. Tai eurozonos vartotojų lūkesčiai kiekvieną mėnesį labai sparčiai kyla į viršų, gyventojai vis labiau ir labiau pozityvą vertina savo finansus ir labai panašu, kad kai pradės mažėti palūkanos nuo birželio mėnesio, apie ką dar tikriausiai pakalbėsim vėliau, mes po truputėlį matysime vartojimo atsigavimą ir labai gali būti, kad metų gale tas atsigavimas gali būti pakankamai spartus. Ar pramonės tą tokį lėtą atsigavimą arba stagnaciją lemia Kinijos veiksmai ir jų subsidijavimas tam tikrų pramonės šakų kaip elektromobilių gamyba ar plieno pramonės subsidijavimas ir kuomet pigios prekės arba pigesnės prekės užtvindo tiesiog rinka nesugeba absorbuoti jų? Taip, tai yra vienas iš aspektų, kodėl pramonė eurozonoje neatsigauna, be abejo, kad pramonė patiria spaudimų nuo Kinijos ir kaip tik vat šiandien ryte Kinija paskelbė, kad svarsto apie papildomų tarifų įvedimą prieš Europos Sąjungos automobilių eksportą. Tai yra labai svarbus aspektas, nes tai yra didžiausia kategorija, kuri užima apie 13% nuo Vokietijos eksporto į Kiniją apimčių. Ir iš tiesų, taip, Kinija daro tiesioginę įtaką eurozonos pramoniai. Kitas nišinis aspektas, dėl ko nesigauna pramonė, dėl to, kad atsargų lygis yra labai aukštas. Čia galbūt mes jojame į tokias nišinės detalės, bet yra labai svarbu. Ir logika yra tokia, kad kuo aukštesnis yra atsargų lygis pramonės sandėliuose, to mažesnė yra motivacija įmonėms gaminti prekes, nes sandėliai yra pripildyti, nes vartojimas neatsigauna. Tai galbūt viena iš priežasčių, kodėl pramonė neatsigauna, yra tai, kad kol kas vartojimas eurozonoje neatsigavo, bet kaip ir sakiau, kas yra labai įdomu, kad mes matome labai didelį kontrastą tarp pramonės lūkesčių eurozonoje, ypatingai Vokietijoje, ir to, kaip vartojimą mato vartotojai. Tai reiškia, kad yra kažkoks papildomas veiksnys, kuris neleidžia pramonėje atsigauti, ir taip, tai tikrai tikėtina yra Kinija. Neseniai Europos komisijos vadovė Ursula von der Leyen sakė, kad jeigu Kinija gražiai nežais, tai Europos Sąjunga irgi nedels ir imsis, kad ir ne po tokių, bet griežtų sprendimų. Ką Europos Sąjunga gali padaryti, kad apsaugotų savo rinką? Tikėtina, kad Europos Sąjunga taip pat imsis tų tarifų ir tų ribojimo veiksmų, kurie yra labiausiai aktualūs ir skaudantis Europai. Tai yra tie patys elektromobiliai, nes Kinija vis labiau ir labiau veržiasi Europos automobilių rinką savo eksporto kontekste ir saulės panelės ir baterijos, nes tai yra tie segmentai, kur Europa jau dabar jaučia pakankamai didelį konkurencinį spaudimą iš Kinijos.
Taip, ir Kinija dar iki šiol yra turbūt labai svarbi prekybos partnerė Europos Sąjungai. Ir taip ir ne. Taip, jinai yra aišku labai svarbi, bet ne pati svarbiausia. Svarbiausia prekybos partnerė eksporto prasme Europos Sąjungai yra Vokietija, o Kinija, tarkim, atsiprašau, ne Vokietija, o Jungtinės Amerikos valstijos, o pavyzdžiui, kalbant apie Vokietijos eksporto struktūrą, tai Kinija užima tik ketvirtą vietą didžiausio eksporto rinkų sąraše. Taip. Jūs prieš tai užsiminėt apie Europos centrinį banką ir prognozuojamą palūkanų mažinimą. Kaip vyks iš tikrųjų viskas? Ar tikrai bus jos mažinamos su kokiu tempu? Taip, tikrai bus mažinamos. Tai rinka šiandien ryte mato 95% tikimybę, kad Europos centrinis bankas mažins palūkanas birželio mėnesį. Ir apskaitai šias metais rinka mato 3 karpimus. Tai yra birželis, rugsėjis ir gruodis. Tai yra kas antrą posėdį. Kas lemia tokį rinko optimizmą? Tai pirmiausiai tai, kad infliacija eurozonoje lėtėja. Ir ne tik kalbant apie energetikos kainų kritimą, bet Europos centrinis bankas dabar daugiausiai dėmesio fokusuoja darbų užmokestį. Nes tai yra tas segmentas, kuris labai veja į viršų paslaugų infliaciją, o paslaugų infliacija buvo vienintelis eurozonos infliacijos elementas, kuris nelėtėjo. Tai vat iš ankstinė indikatorių rodo, kad atlyginimų augimas eurozonoje lėtėja, kas reiškia, kad pradės sparčiau lėtėti paslaugų infliacija. Tai vienas momentas. Antras momentas tai yra tas pats ekonomikos ciklas eurozonoje. Ir dabar nekalbėsiu apie ten bendrą eurozonos stagnaciją, bet vėlgi, kalbant apie nišinius sektorius, tai yra statyba. Vokietijoje, tarkime, probleminių statybos įmonių dalis, tai yra įmonių, kurios skundžiasi paklausos trūkumu, šiuo metu yra daugiau negu per pasaulio finansų krizę. Tai reiškia, kad jeigu Europos centrinis bankas nemažins palūkanų, mes tiesiog rizikuojame turėti gerokai rimtesnės ekonomikos problemos negu dabar. Ir kitas aspektas, kad patys Europos centrinio banko vadovai, jie iš esmės tarp eilučių labai aiškiai siunčia žinutę, kad atėjo laikas mažinti palūkanas ir ECB vadovai ir ECB valdybos nariai, jie labai aiškiai to komunikuoja, tai rinka dabar labai dvejojo dėl palūkanų perspektyvų Amerikoje, visiškai neseniai. Realiai prieš mėnesį rinka nematė nei vieno karpimo palūkanų Amerikoje, dabar ten šiek tiek situacija optimistiškesnė, bet rinka praktiškai nekeičia savo nuomonės apie palūkanų perspektyvos eurozonoje, tai 3 karpimai buvo įvertinami tiek šiuo metu pradžioje, tiek ir dabar. Ar Europos centrinis bankas ne per vėlai imasi jau šitų veiksmų? Realiai taip. Jeigu mes žiūrėtume į ekonomikos ciklą, tai faktas, kad ECB turėjo mažinti palūkanas anksčiau. Praktiškai infliacijos rodikliai leido mažinti palūkanas ne nuo šių metų pradžios, bet sakyčiau nuo šių metų pavasario, nuo balandžio, tai tikrai. Kodėl jie to nepadarė? Vėlgi mes einame į nišines detalės. Kaip ir sakiau, Europos centrinis bankas dabar žiūri ne į bendrą infliaciją, o į paslaugų infliaciją, specifiškai į darbų užmokestį. Ir problema yra techninė. Esmė yra tame, kad oficialus darbų užmokesčių duomenys eurozonoje bus prieinami tik tai šį mėnesį, tai yra gegužė. Ir visi analitikai, visa rinka dabar vadovaujasi iš ankstiniais rodikliais. Tai na, iš ankstinių rodiklių Europos centrinis bankas negali imti sprendimo, nes tie rodikliai yra iš ankstiniai, jie galbūt ne visada yra 100% tikslus. Ir kadangi atlyginimų statistika eurozonoje labai vėloja, tai statistiškai taip ir turime, kad Europos centrinis bankas vietoj balandžio pradės mažinti palūkanas birželį, kai jau turės oficialius duomenis. Taip. Kaip iš tikrųjų Lietuva gali paveikti tas palūkanų mažinimas? Jūs kalbėjote apie Vokietiją ir jos įmonių poreikį šitam veiksmui, o kaip Lietuvoje tas atsilieps? Paveiks tikrai stipriai ir teigiamai, kadangi Lietuva kartu su Skandinavija yra tame regione, kuriame dominuoja paskolos už kintamas palūkanas. Kiek atsimenu, pas mus virš 80% visų paskolų yra išduodama už kintamas palūkanas. Na, tai tiesiog atėjo iš kultūros, nes skandinaviški bankai paskui save atsivedė tą kintamų palūkanų kultūrą. Ir šiuo atveju mes nesame kažkokia išskirtinė šalis, nes Skandinavijoje ta dalis yra tokia padidelė, netgi kai kuriuose valstybėse dar šiek tiek didesnė negu Lietuvoje. Tai automatiškai tai reiškia, kad kintamų palūkanų mažėjimas
atitinkamai reiškia, kad paskolos piks, nes didėjant baziniams palūkanams eurozonoje, atitinkamai kyla euriboras. Euriboras yra paskolų, kintamo paskolų palūkanų ta dedamoji ir kylant euriborui brangsta galutinės įmokos. Bet atitinkamai šiuo atveju mažėjant baziniams palūkanams krenta euriboras ir mažėja galutinio paskolų palūkanos. Taip, tai jau galima tikėtis, kad Liepa paskolų gavėjai galės mokėti mažesnės įmokas. Na, tai priklauso tada, nuo to, kada bankai peržiūri paskolas, nes dalis paskolų yra peržiūrima kas pusmetį, dalis paskolų yra peržiūrima kas ketvirtį. Aš sakyčiau, kad realiai šių metų antrą pusmetį, kažkada šių metų antrą pusmetį, didelė dalis įmonių ir gyventojų jau pajaustas mažesnės palūkanas. Pakalbėkime apie santaupas, mano minėtas laidos pradžioje. Jų per pandemijos laikotarpį turbūt nemažai eurozonoje prisikaupė. Kaip tos santaupos gali paveikti vartojimą Europos Sąjungoje ir konkrečiai Lietuvoje? Jo, tiesą sakant, komplimentus jums, nes jūs parinkot labai gerus klausimus. Realiai santaupų momentas dabar yra pagrindinis kriterijus, kurį reikia sekti. Nes eurozonoje, kaip ir sakiau, vartotojų lūkesčiai sparčiai kyla. Analogišką situaciją mes turime ir Lietuvoje. Tarkim, Lietuvoje gyventojų nuomonė apie finansų perspektyvas sausį vasarį buvo geriausia nuo 2007 metų vasaros. Bet vartojimas kol kas atsigauna vangokai. Tiek eurozonoje, tiek Lietuvoje. Kodėl? Todėl, kad žmonės šiuo metu fokusuojasi būtent į santaupų didinimą. Ir tai yra rodiklis, kuris seka Europos komisija per savo apklausas. Ir tas laikotarpis, kada pradės mažėti eurozonos ir Lietuvos gyventojų nuomonė apie santaupų perspektyvas, jisai tikėtina sutaps su to laikotarpiu, kai mes matysime vartojimo atšaukimą eurozonoje. Tai turbūt iš dalies yra susiję ir su geopolitinė situacija, konkrečiai karu Ukrainoje, kuris gyventojus šiek tiek pristabdo nuo didesnių išlaidų arba nekilnojamo turto pirkimo. Vienas iš aspektų tikriausiai taip, bet antras aspektas yra pragmatinis. Žmonės tiek Lietuvoje, tiek eurozonoje atstato tas santaupas, kurios buvo prarastos infliacijos šoko metu. Ir žmonių nuomonė apie finansus gerėja, bet šiuo metu vartotojai fokusuojasi į savo rezervo atstatymą, o ne į vartojimo didinimą. Kai kurie ekspertai sako, kad Europos Sąjunga turėtų laikytis netokios griežtos fiskalinės drausmės ir greičiau padėti verslui finansuoti, investuoti ir taip išjudinti kai kurias bendrovės. Ką jūs manot apie tai? Aš iš dalies sutikčiau, čia tikriausiai labai geras pavyzdys yra Vokietija, kurioje ekonomika atrodo labai silpnai, Vokietijos pramonė yra recesijoje, statybos sektorius yra recesijoje, pati ekonomika balansuoja tarp recesijos ir stagnacijos, tuo pačiu metu Vokietijos valdžia fokusuojasi į biudžeto deficito mažinimą, nepaisant to, kad jis šiais metais sieks 1,6% BVP, tai yra maždaug du kartus mažesnis negu leidžia Europos komisijos taisyklės. Ir mes kai kuriuose valstybės turime tą pernelyg didelį fokusą į taupimą tuo metu, kai jo ekonomikos neauga. Tai šią prasme aš sutikčiau, kad Europos Sąjungos šalis galbūt turėtų šiek tiek drąsiau skatinti ekonomiką, nes šiuo atveju tas skatinimas tikrai yra reikalingas. Iš kitos pusės analitikai sako, kad įmonės ir valstybės nesugeba išnaudoti tų pinigų, kurie jau yra paduoti ir štai ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo plano kontekste yra suskaičiuota, kad dar likę 200 milijardų eurų arba ketvirtadalis skirtos sumos. Kodėl tas lėšų įsisavinimas toks vangus? Manau, kad viena iš priežasčių yra ta pati recesija. Tai įmonės tiesiog vengia investuoti į plėtrą tada, kai palūkanos yra aukštos ir kai ekonomika neatsigauna. Antra priežastis yra, manau, geopolitika. Vėlgi įmonės vengia investuoti į plėtrą, kai yra neaiškios geopolitikos perspektyvos. Ir trečia priežastis, aš manau, kad yra tiesiog biurokratija Europos Sąjungoje. Šiuo metu balandį finansų viceministrė Vaida Česnulevičiūtė Makarevičinė dalyvavo konferencijoje Baltic Payment Forum ir ten sakytoje kalboje pabrėžė, kad skaitmeninis euras tampa pagrindinė Europos skaitmeninės evoliucijos jėga. Ką manot apie tai, ar tikrai? Na, turint omeny centrinio banko konservatyvumą pasaulyje,
Tai aš sakyčiau, kad aišku, kad tai yra viena iš krypčių, į kurią fokusuosis Europos centrinis bankas, skaitmeninių euro plėtra matyt plėsis, jeigu taip galima pasakyti, bet tai bus labai lėtas procesas, nes centriniai bankai yra gana atsargios būtybės ir naujų idėjų įgyvendinimas ten yra pakankamai lėtas. O kokį vaidmenį apskritai kriptovaliutos gali užimti Europos Sąjungoje, nes jos kurį laiką buvo pateikiamos kaip labai gera alternatyva naujai finansų ekosistemai? Na, čia tikrai nedėčiau daug vilčių, nes pripažinkime, kad kriptovaliutos iki šiol finansų rinkose yra labai didelis spekuliacijos aspektas ir kriptovaliutų kaina, to paties bitkoino kaina dabartinė, jinai ir jos viražai atspindi tą spekuliacijos aspektą. Tai aš manau, kad centriniai bankai tikrai neskubės, na, taip drąsiai legalizuoti kriptovaliutų dėl to, kad ten yra daug neskaidrumo ir spekuliacijų momentų. Savo laiku Lietuva daug dėmesio skyrė fintech įmonėms ir startuoliams, juos pritraukiant ar juos skatinant vystytis čia. Ar tai buvo tinkamas sprendimas savo laikis ir kaip tas sprendimas ir ėjimas į finansų skaitmenizaciją Lietuvai atsilieps ateityje? Na, matote, čia vėlgi mes grįžtam prie valstybės vaidmens. Mes, mano nuomone, turime nepakankamai aiškią politiką fintech atžvilgiu, nes mes vieną dieną fokusuojamės į fintech pritraukimą, tada mes pradedame griežtinti fintech politiką, fintech aplinką, kas galbūt yra logiška, nes iš tiesų visur finansų pasaulyje reikalinga reguliacija. Ir be jos, nu, tiesiog mes neišsiversime, nes mes norime turėti patikimą finansų sektorių, tai galioja bankams, tai aišku, kad ta griežta reguliacija turi galioti ir fintechams, bet iš kitos pusės tada turime iš anksto nubrėžti labai aiškias žaidimo taisyklės investuotojams ir vietiniam žaidėjams, kurie nori ateiti į fintech sektorių Lietuvoje. Taip, mes čia taip rimtai labai į tokius gilius klausimus iškart nėrėm, aš gal noriu šiek tiek atsitraukti ir taip pasvarstymais užsiimti. Mes kartais su draugais susitinkam ir pakalbam, o kas būtų, jeigu Rusijos karo Ukrainoje nebūtų ir kaip atrodytų Europos Sąjunga, jeigu to karo nebūtų. Netgi kai kas sako, kad Rusija strimgalviais puolė į karą Ukrainoje dėl to, kad matė, kad dar koks dešimtmetis ar kitas ir Europos Sąjunga taps nepavejama jau niekaip Rusijai. Ar jūs tame matot kažkokios racijos? Nepavejama ekonomikos prasme, konkurencingumo, tai tas, manau, kad tikrai nepaslaptis ir faktas, kad taip ir būtų, bet aš manau, kad ir iki karo pradžios situacija buvo labai panaši, nes Europa pirkdavo iš Rusijos tik tai žaliavas, o ne galutinio vartojimo prekes, kas labai aiškiai rodo tą skirtumą tarp konkurencingumo ir inovacijų, tarp Europos Sąjungos ir Rusijos. Kas būtų, jeigu nebūtų karo? Aišku, kad mes neturėtume to infliacijos šoko, nes viena iš priežasčių, kodėl Eurozonoje ir Lietuvoje mes matėme tą dviženklį infliaciją, tai buvo energetikos kainų augimas dėl geopolitikos aspekto, tai matyt, kad tai yra vienas iš momentų. Na, antras aspektas tikriausiai mes neturėtume tokio didelio vartojimo lūkesčių ir įmonių lūkesčių kritimo ir atsigavimo, kaip mes matėme karo pradžioje ir ką mes matome šiuo metu, tai tiesiog ta ekonominė situacija būtų labiau subalansuota. Kada Lietuva galėtų pasivyti Europos Sąjungos senbuvės? Nes štai mes neseniai minėjom 20-metį, kada Lietuva ir kitos valstybės prisijungė prie Europos Sąjungos ir tose vėliau prisijungusiose šalyse, arba rytų bloko šalyse, kaip jas kartais vadina, žmonės neretai sako, na va, 20 metų praėjo, bet mes čia kaip ir nieko čia nepavijom jų ir vis dar pas mus čia blogiau negu ten vakaruose. Ar tai yra pagrįstas lūkestis visų pirma ir kada realu tikrai išlyginti balansą tą?
Labai pagrįstas, nes pažiūrėkime, kokį progresą Lietuva pasiekė per tos 20 metų ir nuo kokios žemos bazės mes startavom. Čia net nereikia buvo paskaičių, ko mes matome tiesiog ir gatvėse, kas vyksta, kiek patobulėjo infrastruktūra, kiek patobulėjo ekonomika, kiek naujų įmonių prisikūrė. Tai pavyti Europos senbuvis yra labai realu, bet aišku, tam reikia laiko. Ir aš manau, kad nu, labai sunku dabar pasakyti, kada tai tiksliai vyks, bet reikia pripažinti, kad Lietuva tikrai yra tinkamam keliui ir tai yra labai, tai labai džiugina iš tikrųjų. Iš tikrųjų, mes turbūt ne vieną jau vakarų arba pietų Europos valstybę esam aplenkę, teisybės dėlį reikėtų pasakyti, Portugalija, pavyzdžiui, BVP matuojant. Ne tik pagal BVP, bet ir pagal inovacijų lygį. Lietuva iš tikrųjų padarė pakankamai didelį progresą inovacijų politikos progresą, nes įmonių inovatyvumo lygis Lietuvoje labai sparčiai auga ir tai matyti yra viena iš priežasčių, kodėl mūsų eksportas toliau kyla, nepaisant to, kad mūsų darbo kaštai jau tikrai nėra mažiausia Europoje. Mes šiek tiek pakalbėjom apie Kinijos įsitraukimą ir įtaką ES ekonomikai. Kaip vertinat likšiolinį ES atsaką Kinijai? Ar jisai yra pakankamas, ar tas noras išlaikyti santykį, bet tokį tarsi kontroliuojamą santykį veikia mūsų naudai? Tai didžiausia problema yra tame, kad ES neturi politikos Kinijos atžvilgiu. Mes turime skirtingų valstybių blokus ir vyksta labai didelė interesų kova. Vienos valstybės nori palaikyti santykius su Kinija, nes tai yra svarbi eksporto rinka joms, kitos valstybės akcentuoja žmonių teisų ir kitus svarbius aspektus. Ir čia yra problema, nes ES yra 27 valstybių blokas ir mes turime iš esmės keletą skirtingų pozicijų Kinijos atžvilgių, kurių prie kompromiso, sakyčiau, kad yra sunkiai prieinama ir dar yra kur patobulėti. Ar ekonominės sąjungos siekiai jie yra pasiekti, ekonominė sąjunga veikia, ar galėtų kada nors veikti taip, kaip įsivaizduota buvo pradžioje, sakykime, kai da buvo ta idėja iškelta? 80% veikia, 20% ne. Kas neveikia? Neveikia tai, kad geraisiais laikais mūsų didieji eksporto partneriai vengia įtraukti rytų Europos šalis savo vertės grandinės. Ir va čia yra paradoksas. Tarkime, šiuo metu mes matome, kad Vokietijos pramonė neatsigauna, bet Lietuvos pramonės sparčiai atsigauna. Ir tai yra keistenybė, nes techniškai mes esame labai priklausomi užsakymo prasme nuo Vokietijos. Kodėl atsigauna mūsų pramonė? Todėl, kad Vokietijos pramonė neturi užsakymo, turi problemų dėl užsakymų kiekio ir tokiu atveju jie yra labiau suinteresuoti integruoti rytų Europos valstybės, tokias kaip Lietuvai, savo vertės grandinės, nes gali atsipikinti savo produkciją. Bet kai reikalai juda gerąją linkmę, tai tada mes šiek tiek matome galbūt mažesnį norą bendradarbiauti su rytų Europos valstybėmis. Tai. O kodėl apskritai taip nutiko, kad ES, Europa iš eksportuotojos tapo importuotoja, nes savo laiku Europa tikrai buvo labai didelė jėga eksporto. Ir dabar yra labai didelė jėga ir iš tiesų Europos pramonė labai stipriai priklauso nuo eksporto, bet taip ta situacija tikriausiai keisis dėl to, kad mes įžengėme į deglobalizacijos stadiją pasaulio ekonomikoje. Mes matome, kad Amerika prekybos prasme užsidaro, Kinija prekybos prasme užsidaro, Europoje turime daugiau politikos iššūkių ir tai yra neišvengiama, kad mes einame iš tos didelės globalizacijos į deglobalizaciją, kai mes iš esmės turėsime tris didelės rinkas. Tai yra Šiaurės Amerika, tai yra Kinija, Azija ir Europos kontinentas. Ar tai yra jau negrįžtamas procesas, ar tai vėlgi ciklas kažkoks bus? Aš manau, kad tai yra ciklas, bet tai yra ilgalaikis ciklas, kuris tik prastėjo, tai mūsų darbo gyvenimo metu, manau, kad mes gyvensime būtent deglobalizacijos laikotarpyje. Oho, bus iš tikrųjų įdomu. Dar vienas istorinis įvykis buvo pandemija, karas dabar ir tai. Kaip ES darbo rinka keitėsi per pastaruosius metus? Kokias tendencijas galima būtų taip užfiksuoti? Fundamentaliai labai nestipriai, bet tai yra užmaskuota statistika, nes tiek COVID-o metu, tiek ir Rusijos-Ukrainos karo pradžioje, tiek infliacijos šoko metu dauguma ES valstybė taikė įvairias skatinimo priemonės, jos fokusavosi nemaža dalimi būtent į darbo rinką ir tai yra viena iš priežasčių, kodėl lėtėjant ir krentant ekonomikoms eurozonoje ir Europoje, mes neturėjome didelio nedarbo lygio šuolio. ES yra įsikėlusi tokį ambicingą tikslą iki 2030 pasiekti 78% darbuotojų užimtumą
ar tai yra realu? Labai realu, bet tai labai priklausys nuo ekonomikos ciklo. Su dabartinio ekonomikos stagnacija tai yra nerealu, nes tam, kad užimtumas kiltų, reikia, kad būtų darbo jėgos poreikis. Tai tie sektoriai, kurie įdarbino daug žmonių, tai yra pramonės, statybos sektoriai, eurozonoje kol kas neatsigauna. Tai jeigu mes norime pasiekti tą užimtumo lygį, mes grįžtame prie fiskalinių klausimų. Kodėl kai kurios ES šalis neskatino ekonomikos, nepaisant to, kad kai kuriuose valstybėse, tokiuose kaip Vokietija, tas skatinimas yra labai reikalingas. Tai be ekonomikos augimo nebus darbo vietų kūrimo, čia yra faktas. Birželį vyks Europos parlamento rinkimai ir prasidės naujas ES valdymo vėlgi ciklas, etapas. Jeigu jūs, Aleksandrai, paskirtų žmogumi atsakingu Europoje už ekonomiką, kokius darbus jūs pirmiausia pasirinktumėt daryti? Labai geras klausimas. Manau, kad pirmiausia atkreipčiau dėmesį į būtent fiskalinės taisyklės, nes mes turime labai skirtingą fiskalinę situaciją Europoje. Mes turime valstybių, kuriuose skola yra labai maža kaip Baltijos šalis ir kuriuose skola yra labai didelė kaip Pietų Europa. Ir tuo pačiu metu mes turime va, tą problemą, kad ES šalis nepakankamai skatina savo ekonomiką fiskaliniu būdu. Tai manau, kad tai būtų vienas iš klausimų. Jeigu labai atvirai, antras klausimas, kurį aš žiūrėčiau, tai būtų ir čia pagrindinis klausimas, tai yra žalumo politika. Taip, tai yra labai svarbu, bet mes turime žalinti savo ekonomiką, nepavenkiant Europos įmonių konkurencingumą. Nes dabar susidaro įspūdis, kad Europa yra tiesiog to traukinio lokomotyvas, tuo metu, kai kiti regionai neskuba imtis tokių sprendimų, tai žalumas aktualus visiems, ne? Ir Europos Sąjungai stiprinant žalumo tematiką, paraleliai tą turi daryti ir kitos šalis tam, kad nepakenktų, na tiesiog, kad tos skirtingos žalumo trajektorijos nepakenktų Europos Sąjungos konkurencingumui. Tai va, tai yra labai svarbu, kaip užtikrinti perėjimą prie žaliųjų technologijų, kuo mažiau paveikiant konkurencingumą. Galbūt reikia kažkokių papildomų subsidijų Europos Sąjungos įmonėms, ne? Tai vat manau, kad tai būtų antra tema, kuri iš tiesų yra labai svarbi, nes ir dabar, ir artimiausiu metu mes turėsime labai daug pokyčių žalumo tematikoje. Pavyzdžiui, vienas iš pokyčių yra tai, kad įmonės turės teikti pakankamai daug žalumo ataskaitų ir CO2 emisijų ataskaitų. Ir viskas tai yra labai gerai tiek, kol tai nepažydžia Europos Sąjungos konkurencingumą. Matyt, kad trečia tema būtų ta pati deglobalizacija ir gamyklų grąžinimas iš Azijos į Europą ir atitinkamos verslo aplinkos sukūrimas, kad tos gamyklos norėtų grįžti į Europą. Na ir aišku, paskutinis aspektas tai yra inovacijos ir dirbtinis intelektas. Ir čia aš nenoriu kartuoti tų pačių ten ChatGPT ir kitų dalykų, apie ką visi mes kalbame, bet faktas yra toks, kad Europa nėra inovatyvi. Nu, realiai toks faktas. Nes inovacijas kuria kas šiuo metu? Amerika. Visos naujos inovacijos, nauji produktai, dirbtinis intelektas, tai yra iš esmės Amerikos tematika. Ir Europa velkasi šone. Na, tai yra... Teisybės dėlį, reikia pasakyti, prancūzai sukūrė irgi vieną iš lyderiaujančių dirbtinio intelekto modelių. Jo, bet kol kas, ta prasme, kalbant apie bendrą inovacijų politiką, Europos dalis yra labai maža. Ir tai yra problema, nes pažiūrėkite, kaip šiuo metu kyla Amerikos akcijų rinkos vien ant tų lūkesčių, kad dirbtinio intelekto integracija padidins Amerikos produktyvumą. Nėra kitų priežasčių, kodėl šiuo metu akcijos kyla tik tai. Tai vat Europa turėtų iš tiesų daryti daugiau inovacijų skatinimo tematikų. Yra tam pinigų, bet toks jausmas, kad dėl biurokratinių aspektų tas progresas yra labai lėtas. Belieka tikėtis, kad tos kliūtis bus panaikintos ir kitoje kadencijoje matysim greitesnius ir tvaresnius sprendimus, kurie padės užtikrinti ekonomikos augimą. Ačiū, kad skyrėt laiko apsilankyti studijoje ir atsakyti į klausimus. Priminsiu, kad šį kartą laidoje viešėjo ekonomistas Aleksandras Izgorodinas. Jis papasakojo apie ES atsigavimo kelią, tendencijas ir iššūkius, kurie kyla ir kurie turbūt kils dar ir po Europos parlamento rinkimų, kurie beje vyks birželio 9 dieną Lietuvoje. Laidą vedžiau aš, Gintaras Gimžauskas. Dėkui visiems, kurie buvo kartu iki pat pabaigos. Šį kartą tiek. Likit sveiki ir iki kitų kartų.